2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright. Labas rytas, pusė 9. Neblogai pavyko išsidėti, čia dėl to, kad vakare vakar sumontavau vlogą. Jeigu reikėtų šiandien, tada išsidėčiau vakar 11, 12. Van kiek reiškia pasidaryti vakare darbus, ne ryte. Bet ne visą laiką tai pavyksta. Dažnai būna ir pavargęs ir jau tiesiog persikeli medžiagai kompą ir viskas. Tai nusprendžiu pavalgyti baidariai, kuklesni pusryčiai. Sardinių skardinė ir viskas. Man tiek užtenka kartais. Gavau klausimą, ar pamankštinu kojas per kelionę. Nu, žinokit, nelabai. Nelabai retokai. Aišku, jos dabar subliuško, bet sąlyginai mano kojas visą laiką buvo didesnės už viršutinę kūno dalį, už visą viršų. Tai gal ir gerai, proporcingiau dabar atrodau. Anksčiau pas mane būdavo proporcija, viršus mažesnis, kojas didesnis, vienu karate, po to dviračiai ir panašiai, tai pas mane visą laiką kojas dominavo, tai dabar, kai jos pakūdo, tai nieko atrodo. Aš vienas iš tų retų žmonių, kur kojas daro kačelkiai vieną kartą per savaitę, du pratimus, ir man vis tiek po pusę centimetro auga į mėnesį, tiek leškos, tiek blauzdos. Ir antras dalykas, gavau klausimą prieš tai, kodėl mano irklas yra pasuktas 90 laipsnių. Vienas taip, o kitas taip. Tai yra dėl, daugiausiai tai yra dėl vėjo, nes kai būna priešpriešinis vėjas į kaktą, ir nu tau reikia stengtis išvengti jo, bet žinoma, tu pats iš savęs jau esi kaip būrė, tai kad išvengti su irklais to, tai todėl ir yra pasukimas 90 laipsnių. Ir aš kaip mosikuojuosi, matot, čia yra jau briauna, tai vėjo pasipriešinimo nėra. Jeigu būtų lygus šonai būdu be jokio pasukimo kampo, tada jau irklas nebūtų ne taip, o taip. Tada jau būtų ne taip, o taip. Ir tada gaunasi tokios kaip mini burės, kurios tave irgi stabdo. Ir prieš vėją ir kluojant jau yra komplikuota. Todėl kiekvienas įris toks įgaunasi pasukimas. Pasukimas ir kluoji. Pasukimas ir kluoji. Ir taip kiekvieną kartą. Pasuki. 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 Kad tą irklą durtum į vandenį ne taip jau, o taip. Nu žodžiu, čia, bet aš labai greit pripratau, tiesiog pasižiūrėjau YouTube'e, kaip reikia taisyklingiau irkluoti. Man irgi tai čia nesigauna labai taisyklingai irkluoti, vien dėl to, kad mano baidarės plotis yra beveik 70 cm, o ne kaip visos tos tokios standartinės, kur jau ten būna tarp 30 ir 40, 5 ir siauresnės, ir priekis yra visas dengtas ir tu gali tada pilnai užsimoti. Ir tada visur viskas taškos ir baika, ir tiesiog taip ir kuoja, taip yra taisyklinga. Bet aš to negaliu, pas mane priekį daiktai, pas mane baidarė atvira ir viskas tykšta man į priekį. Todėl aš jau stengiuosi jau minimaliai, kiek galima taisyklingai ir kuoti, bet kiek pavyksta tiek. Svarbiausia, pečių neskauda. Čia tėdulė sparinasi, kad aš per arti plaukiu ir trukdau žvejybą, bet ta prasme, kaip aš jiems galiu trukdyti, kai jie taip aš toli. Nesiparink, viskas gerai. Neužkabinsiu tavo valų. Buvo malonu pabendraut. Kad tave, miškais plaukiau ir žiūriu kavinukę ant rumunų kranto. Šiaip žiūri, fainai būtų nueiti, pavalgyti kažką, bet šiaip gan skubu.
į tą postą, kad galėčiau užsiregistruoti iš rumūnų ir tada į vidiną plaukti, į Bulgariją plaukti. Nelabai noriu gaiš laiko. Tiek to. Susitiksim kitą kartą. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is it. Dabar už šito tilto kažkur kairiai pusėje turėtų būti tas check-outas, užsiregistravimas iš rumūnų. Bandysim ieškoti kaip nors. O čia va pila. Taip ir pildomos tos baržos. Bet viliuosi, kad tas postas bus ant vandens, nu, kažkoks laivas, barža, arba bent jau nuo vandens matysis. Toksai adatos ieškojimas adatų kalne, arba, nežinau, pavadinimo ieškojimas, policijos pavadinimo ieškojimas iš daug pavadinimų. Gal rasiu. Nu, senokai jau tiltų mačiau Dunojui. Platus, tai nelabai čia ir patogu turbūt statyti. Nu, neskaitant užtvankų, nes per užtvankas irgi vyksta transportas tiltas. Bet tai va, kad jau senokai praplaukiau tiltą. What the fuck? Krenta lapai iš dangaus. Nu, lapai krenta. O, lapai krenta. Lyja. O, dar daugiau. O, lapelį krenta savo. Geras. Nu, blema, kažkur jau čia turėtų būti. Jau kažkur čia. Sunku pasakyti. Va, policijos laivelis prie pavirtusios baržos. Tai čia jo, bus jų. Čia reikia kažkokią administraciją ten rašo. Žemiau, jau dabar nebesimato. Jo, kažkas čia bus. Jau čia reikia parkuotis kur nors į krantą ir bandyti užsiropšti tuo bortu. Ant to molo. Ir viskas. Eisim ieškoti pėstute. Nu va, gerai. Pats vyrukas mane susirado. Tai čia mes ir šneka angliškai, tai gausiu ir parašą. Nes galvoju iš kitų gauti parašą, bet visiškai angliškai nešneka. Tai kol aš jiems išaiškinsiu per translatorį, tai greičiau pusę Dunojaus praplauksiu. Tai dabar, manau, pavyks ir gauti parašą. Tada dar gausiu parašą Bulgarijai. Tai sakiu, prie čia prisiparkuoti. Telefoną, popierius. Perlipsiu laivelį ir būsiu pastate. Kude tu atsisė? In the tent, camping. I could. Čiau. Čiau. 1, 2, 3, friend. Ir altil. Viskas. Popierį sutvarkyti. Dabar va čia dešiniai prisiparkavo vieną baržą.
priekį kažkoks laivas atplaukė. Varom į vidiną. Varom į vidiną. Vidinę gausim štampą ir tada kuriam laikui užsibūsiu Bulgarijai. Nes procedūra užtrunka, va, valandą laiko. Prasidėjau. Supildė popierius, viskas gerai. Gavau parašą dėl rekordo irgi. Išaiškinau. No problemo, kai žmonės šneka angliškai. Jei nešneka, tada yra problemų. Lietuvos vėliava. Todėl mane vietiniai čionais labai maišo. Su bulgarais. Dar su vengrais maišo vėliava. Na žodžiu. Čia laivelis toks lengvai pakrautas. Vos laikosi vandens paviršiai. Na savo. Žiauriai. Žiauriai. Net primirka jau baigė visą apsemti. Raudoną. Nu, dabar čia kažkur man reikia jau stoti, eiti. Arba bus tas pastatas kažkoks, arba čia gal kažkas. If our friends knew undercover love and they would try to solve it, yeah. Me and you, what we do, it stays between me and you. Me and you, what we do, no, it stays just between me and you. Pakeičiau kajako lokaciją, prikabinau prie laivelio ir atidarė duris, sakė už pusvalandžio, atrodo atvažiuos viršininkas, kuris ir sutvarkys viską. Tik tais tokia yra viena bedelė. Šiandien yra šeštadienis tik, ir šiandien iki pirmos valandos tik tais ir dirbo tas kurjerių postas, o rytoj nedirbo. Tai matomai nepavyks čia daugiau man kažką pajudėti. Rytoj neišvengiamai laisvadienis, o pirmadienį pasiemu naują kilimėlį ir skuodžiam toliau. Viskas. Tai žodžiu, tam mieste Rusė, kuris dar bus negreitai, yra portas, yra išsičekinimas, paklausiau iš karto. Tai viskas gerai. O dabar einame į miestą, jaučiu. Žiauriai noriu tūliką ir žiauriai noriu pavalgyti. Meniu tai žiauriai gerai atrodo. Va, kaip turi atrodyti meniu. Viskas spalvingai, gražiai. Aiškiai gramai, aiškiai kainos. Lemba, dabar valiutos, tai aš nežinau. Tuoj, pažiūrėsim. Bank LT, va. Tai, valiutų skaičiuoklė. Man reikia. Bulgarija. Bulgarijos levas. Levas ar lievas? Ok, ir vienas euras yra 1,9 Bulgarijos levo. Tai gerai, tarkim, crispy chicken fillets, 8,49 4,30 €. Nu tai normaliai šiaip, neblogos kainos. Visi be kaukių. Čia tarp šiandien, aišku, aš dabar dar Bulgarijoje tik tais pusvalandis laiko esu, bet tas policininkas, pasienietis be kaukės, į vidų be kaukės, įėjau į restoraną
viduje visi be kaukių, prie be kaukių, žmonės aplinkui be kaukių. Jo, lafa. Nes dabar, kai paskaičiau, kas ten vyksta Lietuvoje pas jūs, tai wow, ta prasme, gimdymui vos neturiu užsidėti kaukę, žodžiu, visur su kaukėm, wow, what the fuck. Tada dar pagalvoju, ar verta grįžti tą Lietuvą, kai ten visi išprotėja, nu ne visi, tiesiog per daug smegenis pompuojamos, tai kažkaip liūdna dėl to, nes čia tai tokia atgaiva. Nesijaučia šitos koronos. Nu, aišku, kai kur va buvo, ta prasme, Serbijoje, Rumunijoje, ten į parduotuvės kažkur reikia tų kaukių, bet va taip, tai dar biški duonelės, šviežia, šiauri gero. Nu ir va, vištiena, čia sūrio padažė, brokoliukai, galvau, reik tokio užsisakyti miksiuką, ir piragas. Tiramisu. Senas geras. Mama man da šitą kartais padaro. The best. Cause you know I'll react. Don't make me do this. I feel so foolish. Bėlė, kaip gerai pavalgiau. Tai vištiena. Piragas, duona ir du dar buteliukai gėrimo. Sumokėjau apie 12 eurų. Neblogai, neblogai. Turint omeny, kad dažnai dar plius nevalgo kavinėse, tai galima sauliaisti. Dabar yra 6 valandos vakaro, tai aš grubiai turiu dar valandą laiko. Ir dar per valandą laiko reikėtų susirasti nakvynės vietą. If your dude knew you was coming over, that would be a problem. If our friends knew undercover love and they would try to solve it. Solve it, yeah. Me and you, what we do, it stays between me and you. Me and you, what we do, it stays between. Tell me that I'm wrong, I don't care. It makes me happy. And if you're happy, then let's be happy. Then let's... Sakau, prekybos centro, Telenorą pasižiūrėjau. Sakė, 6 gigabaitai, 5 eurai. Visai neblogai. Tai čia gaunasi 1 euras daugiau negu gigas. Tai... Gera kaina. Tai prasme, kaip užsieniai, tai tikrai gera kaina. Gerai, dar užsuksim į elektroniką, pasižiūrėsim laidžiukų. Man visai reikėtų micro SD laidžiukų. Nu viskas, manau, šiandien man turo užtenka iš vidino. Reikia nešti kudašį savo kajaką ir plaukti. Temsta greitai, jau 7, tai iš dalies iki saulės visiško nusileidimo turiu 40 minučių. Nu, žodžiu, susiradau tokią nakvynės vietą. Nu, tikrai ne pati geriausia. Šlaitas. Nu, žvėjai. Nu, žvėjai kaip ir nieko, žvėjoja savo. Mačiau prie savo akių ištraukę karšiuką nedidelį. Aš pabandysiu užmesti miškirytę. Priešais rumūnai balevoja. Vis tiek šeštadienis. Daug žvėjų. O aš va toksai pakrypę šiandien.
Nu va, mazoniukas kava. Miškirytė užmesta. Vakar pasidabinau plunksnelę. Tokia graži, bet mažytė. Jeigu rasiu didesnę, tai užsidėsiu didesnę. Buvo vienas kibimas, bet nieko. Arba nepakirto, arba tiesiog. Dar keletas žvėjų yra. Matomai sėdės ilgiau. Saugos mano palapinė. Žodžiu, nutraukau sistemėlę. Kelis kartus permetinėjau. Ir kažkur traukiant užstrigo, užsikabino. Visaip čia bandžiau. Niekaip ir galiausiai. Ir kablio neliko, ne kablių visos sistemos ir švino. Tai rytoj pabandysiu užsukti į žvejų parduotuvę. Kablių tai aš turiu, bet švinų neturiu. Ir dar gal rytoj pabandysiu paspiningauti. Turiu gubinukų. Taip pa. Tokia diena. Iki rytojus, bičiuliai. Čiau. Don't make me too